Mes turim dar 10 minutėlių, aš galvoju, kad tuos 10 minučių skirkim konkrečiai jūsų kauniečiai, pašnekėsiu su mūsų svečiu, kuriam beje Kaunas toli gražu nesvetimas miestas, apie tai pasikalbėsim pačioje pabaigoje. Taip kad rankų buvo, o dabar nebe, kur jos, va, tvarka. Ir va čia va, nu, čia buvo pirmesnis, tai prie jūsų netrukus pereisim. 10 jūsų minučių ir jūsų pašnekėsiu su Arūnu, Arūnui klausimų ir rankų kylančių daug, tai kaip galima lakoniškiau, bet taip pat įdomiai. Sveiki, Arūnai. Sveiki. Aš tokį lengvą klausimą ir gerai nuotaikai. Iš kur traukdavot klausimus 6-0 milijonai? Iš literatūros, iš galvos, kadangi visi klausimai, kurie yra ruošiami taip ir ne, arba 6-0 milijonai, arba tam pačiam buvo žodžių mūšis ar pusė per pusę, visą laiką paskutinis parašas būdavo mano paties ir dėl to būdavo labai skaudu, kai tarp visų klausimų, dar ten jau būdavo tūkstančiais, netgi dešimtim tūkstančių, atsirasdavo viena kita klaida. Tai šitoje vietoje džiaugiuosi tai daręs ir tiesiog atsiprašau, gal yra kieno giminaičiai netaip atsakę į nekorektišką klausimą. Bet visa tai yra mano paties darbas, nes man tai patinka daryti. Tai įdomu. Tarp kitko, va, toj dar prie rankų sugrįžtu, šitas vyrukas, Mantas Bertulis, yra žmogus, kuris labai aktyviai nagrinėja, kas vyksta Kaune forumo klausimus. Pas mus truputį šiandien lūžęs internetas yra ir mes nelabai spėjom sužiūrėti visus klausimus, kurie buvo. Mantai, tu ten seki tą rinką. Pasakyk kokį nors vieną rimtesnį klausimą Arūnui iš mūsų žiūrovų pusės, iš tos pozicijos internetinės komentatorių. Tai vienas toks jokingesnis klausimas buvo, ar nesistengia tauginti plaukom? Ir kas iš to? Stengiuosi, bet žinot, atvirai šnekant, mano senelis sakydavo, amžinatilsi, yra du dalykai, kurie jeigu jau nepadeda, tai jau nepadės. Sako, jeigu ūsai neauga, ką daryt? Tai reikia ant viršaus pasitepti medum. O po lūpą pasikišti mėšlo gabalą, nes mėšlas stumia, o medus traukia. Ir jeigu jau tai nepadeda, tai jau sako, nieks nepadės. Prie kas vyksta Kaune dar grįžtam. Yra dar kažkas tai gero tokio? Nu va, čia buvo pats geriausias kauniečių klausimas, kas vyksta Kaune. Apie plaukus. Taip, taip. Mėly kolegos, ten toliau dar buvo rankų jūs ar ne, prašau. Nu, atsistokit. Labas vakaras. Labas vakaras. Dar grįžtant prie politikos, norėjau paklausti. Lietuvoje politikai yra labai nemylimi žmonės ir kai jūs sugalvojate eiti į Seimą, ar nebijojote prarasti Lietuvos žmonių meilės? Ne, nebijojau, kadangi aš žinojau, kad taip bus. Už tai, kad Valinskas, kuris eteryje dalina automobilius, prizus arba milijonus, yra kur kas mielesnis negu tas gaidys, kuris pasirašo mokesčių kėlimo įstatymus. Kaip tu gali tokį mylėti? Atėjai ir langus tokiam išdaužiai. Tai šitai vietoje aš esu, na, nežinau, ar intuicija mano gera, ar aš nesu toksai visiškai dundukas, bet aš tai žinojau ir tiesiog to nebijojau. Nes, na, atsiprašant, ir savo sūnums visą laiką sakau, vyras turi būti tas, kuris, jeigu pasiryžo, jis privalo priimti tą sprendimą ir kas svarbiausia, turi privalėti prisimti už jį atsakomybę. Už save, už savo šeimą, už savo žmoną, už savo būsimus vaikus, už savo sprendimus, už savo verslą ir visą kitą. Nes taip turi būti. Ir tai buvo vis iš tų paprastų dalykų, kadangi aš tai žinojau, kad jie pats atsitiks ir nebijojau to daryti. Ir dabar nebijau. Ar turim klausimų? Tenkina atsakymas, taip kitko. Tenkina, va ten toli, ateikit arčiau, aš žinau, kad neprasikrausiu pro tą minę. Arba perduokit vienas kitą mikrofoną. Sveiki. Labas vakaras. Norėjau paklausti, koks buvo sunkiausias sprendimas jūsų gyvenime ir kodėl? Ir kadangi po sakymo visi bus demoralizuoti, tai gal kokį savo mėgstamiausią anekdotą mestelkit. Ką reiškia demoralizuoti? Jūs nežinot. Apie sunkiausią sprendimą, taip suprantu. Sunkiausias jūsų gyvenimo sprendimas. Tai ko gero dabar, kad pasirinkti vieną iš kažkurio anekdoto. Tai žinot, jūs kaip komikas Arūnai visai neblogai pradžioj davėtis, ar ne, su visa grupė, Klarkas, Kopa, ne, pala, Klarko ten nebuvo. Ne, Klarkas buvo alergija, Klarkas, Zakaras buvo Marijonas, kitas Marijonas. Žodžiu, kolegos iš artimo rato, ne, o jūsų kompanijoje tuo metu Šerėnas buvo, jeigu... Ne, jis... Vytas vėliau atsirado, buvo Gintaras, Ruplėnas ir Vyžas, bet, žinot, labai tokį, ne,
Pat aš jį patrumpinsiu tą anekdotą, aš labai nemėgstu jį pasakoti, nes jų yra daugybė ir būdavo mes ten susėdėm su kolegomis. Kadangi aš jūs tikrai visus vertinu šį vakarą kaip kolegos, kadangi mes kūrėm bendrą tokį spektaklį, tai nei su Vytu Amžinatilsį Kernagiu, nei su Vytu Šapru, nei su visais kitais, na, nėra tokio dalyko, kaip sakydavo Amžinatilsį Visockis Vladimiras, kai jo paprašydavo padainuoti vakarėlėje. Sako, o tu kas, kokia tavo profesija? Sako, aš karininkas, majoras. Sako, aš tada padainuosiu, bet tu dabar pašaudyk man čia. Bet vieną papasakos, man vienas mano bičiulis artimas iš Lietaus pasakojo, okay. Gal girdėjot, važiuojam autobuse, pankas, visos nusakstytas, ir skiauterė tokia, bet čia išskusta, čia išskusta, ir okėzai tokia raudona, žalia, ten jau oranžinė, tokia didžiulė, bet ir didukas vis taip pasižiūrė ir vis taip. Ir tą užkinysą, tėvai, kas yra? Sako, vaikeli, žinok, aš turiu tokią biškį nuojautą blogą. Aš prieš 50 metų tarnavau jūreiviu, sovietiniam laive. Ir mes buvom nuplaukę į Kubą. Mūsų niekur neišleisdavo. Ir na, tą vakarą išėjomės į krantą ir biure prilupom romo tiek, žinok, aš ten nesiginu, ką mes tam padarėm, ar su vietiniais susilažinom, ar su savo laivo draugais. Bet aš papulgą pamylėjau. Žiūriu, o tu ne mano vaikas. O šitaip va. Man atrodo, kad teks dar pasilikti anegdotų vakarą atskirą, mes padarysim šį vakarą. Mėly kauniečiai, paskutiniai tų klausimai ir mes jau ryšim dėl to, kad be 5:07. Ar dar turim? Va, Tomukas Grigaitis, nuostabus žmogus. Ačiū, Karolis, sveiki, Arūnai. Sveiki. Ir startuoja vienas iš naujausių jūsų projektų Protokolos. Jūs norite nušluostyti Robertui Petrauskui nosį? Ne, nenorim. Tegul išklosti nosį pats, jisai suaugęs vyras. Tai bus ne Protokolos, o auksinis protas. Aš manau, kad šiuo metu bet kuris Lietuvos televizijos kanalas yra nusipelnęs visų norinčių mąstyti ir tai daryti viešai ir gražiai ir žinoti ir daugiau sužinoti žmonių dėmesio, negu tie projektai, kurie yra dabar. Aš nenoriu pasakyti, kad jie yra blogi. Aš manau, kad tai turi būti padaryti geresni variantai, nes labai džiaugiuosi, kad klubinė kultūra yra ne tik kokiai nauja papinika užsidėjo Martinėlė, arba dar kiti visi kiti dalykai, bet yra ir protų kovos, protų mūšiai ir aš manau, kad susitinkat čia ir kur kas dvasingesnių žmonių negu šį vakarą jūsų pagrindinis pašnekovas. Bet jeigu tai vyksta, aš tikrai džiaugiuosi, nes jūs esat to klubinio gyvenimo kūrimo dalis. Ir aš noriu tiesiog, kad televizijoje atsirastų didžiulis, brangus, geras kokybiškas projektas, kurio metu per 43 savaitės protinės daugiakovės būtų išrinktas tų metų protingiausias žmogus, sakykim tai, auksinis protas, ir laimėtų už geriausią pasaulio pažinimą labai simbolišką, bet brangų prizą – kelionę aplink pasaulį. Tai yra labai gražu ir smagu. Tai noriu, kad prisidėtų prie visų tų, kurie nori žaisti, sužinoti ir užkrėsti tuo kitus. Taip, kad aplokit patys savo, kurie žaidžia. Kelionė aplink pasaulio jūsų pagrindinės prizą žaidimo? Taip. Per 80 dienų. Bet ne, be garantijų grįžti. Supratau. Mes jį paleidžiam. Jo, maždaug, bet karinio. Paskutinis klausimas, aš labai norėčiau, kad paskutinis klausimas būtų labai stiprus. Norėčiau, kad paskutinis klausimas būtų iliustracija viso šio pašnekėse. Aš klausiu jūsų, ar bus? Bus. Jūs, sakykit, galite irgi iliustruoti pašnekėsi. Tvarkoj, tai abu klausimai šie bus paskutiniai, dėl to, kad labai daug norinčių, o vyrukas net ir nuraudo iš nevilties. Tai prie jo pirmiausiai, o jūs vat iš karto po to, gerai? Sveiki, išbandėt Seimą, verslą, televiziją, kas toliau? Kaip ir visada, tai, kas buvo praeity, kas yra dabar, tas laukia ir ateity. Toliau gyvenimas. O jo pabaigoj, žinot, tai yra lygiai tas pats. Klausimas, ar tu versiesi per galvą versle, ar tu kursi kažkokį produktą, ar tu eisi į politiką. Jeigu kažką šį vakarą, nors vieną iš esančių, užkreičiau didesnių norų domėtis, kažko skaityti, arba šiaip tiesiog azartiškiau gyventi, aš labai laimingas šį vakarą už tai, kad na, tai nėra tušti žodžiai, tai nėra kažkokia
prevencija, dar kažkas. Tiesiog pasidalino ir pabalom kartu. Ir paskutinis klausimas. Aš dar prieš tą klausimą noriu paklausti. Aš gerai atsimenu knygos apie jūs pavadinimą Akiplėša arba taip. Tas ir kitas Arūnas Valinskas kažkas taip. Į tą pusę. Būtent, jūs puikiai skaitėt. Pataikė pavadinimo. Pataikė, kadangi aš pats jį sugalvojau. Supratau. Labas vakaras. Labas vakaras. Manau, esat žmogus, iš kurio mes kiekvienas galime ką nors išmokti, netgi labai daug. Tai klausimas būtų, o ko pats norėtume dar išmokti arba ką naujo išbandyti, nes ko gero išbandėt labai daug. Bet kas dar toks top on list, pirmasis dalykas arba antras, ką dar tikrai išbandyti norėtumėt per savo gyvenimą būtinai? Tai ačiū už kartą už atsakymą. Ačiū už klausimą, labai daug ką norėčiau išmėginti. Buvo mintis su vaikais ir plaukti aplink pasaulį, kai jie užaugs, kad jau galės ir jachtą, viską apie plaukti. 2 metai praktiškai yra. Vienas į kariuomenį išėjo, kitas įsimylėjo, išvažiuoja, žinot, vienas neplaukti, sunku, nėra kam vadovauti. Į kosmosą turiu svajonę pakilti. Atvirai šnekant, tai vieną dalyką aš suvokiau, stebėdamas kai kurios procesus, kurie vyksta ne taip toli mūsų. Mes labai ieškom nežinomų civilizacijų kažkur kosmose, kai mes neištyrė savo tų gyvūnų, savo žmonių, kurie, ne žmonių, o mūsų, sakysim, bendra būtybių, kurie gyvena vandenyne. Tai yra ta pati nežinoma visata. Lygiai tokias pačias gelmes mes turime savo viduje. Ir aš norėčiau, kad mes kiekvienas pakiltume į savo vidinį kosmosą, negalvodami apie fizinį tiesiog pakilimą iš 100 km aukštį. To labai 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 noriu, tikiuosi. Ir žinot, šiandien važiuodamas čionai, pavyzdžiui, vieną studentą, ir mes ten su juo pakankamai ilgai ginčiamės, bet aš noriu pamatyti tai, ko mes dar neįsivaizduojam, kad galim šiais laikais tikėtis. Kas atsimena iš čia esančių fakso aparatą? Labai mažai kas. Faksas. Stebuklas būdavo iki prieš 25 metus Vilniuje dokumentą, Klaipėdo išlenda arba Čikagoje kopiją. Wow. Ir tais laikais, kai tai buvo stebuklas apie internetą, apie tai, kad vaikštai dabar teliką čia žiūri vietoje ir iškart paspaudyti knopkį ten atsiranda, mes net negalėjom pagalvoti. Aš noriu sulaukti tokių laikų, kad atsitiktų tai, apie ką kol kas mes nesugebam svajoti. Ir tai bus labai įdomu pamatyti. Tikiuosi, kad jūs taip pat būsit to gyvenimo ir to atradimų dalis. Nes tai yra labai įdomu. Gyventi yra įdomiausia. Mėly kauniečiai, aš labai dėkingas, kad jūs šiandien nepatikėjot ir sekmadienio popietę, dabar jau ir vakarą nusprendėt praleisti su Arūnu Valinsku. Arūnai, aš sakau stiprų, ačiū už tą pavirštą studentą. Ačiū. Noriu sutokinti visi, ačiū. Ir žinoma, ačiū, kad jūs pažiūrėjome. Dėkui visiems, noriu jūs padėkoti savo žurnalistų, bet ką jau su kas vyksta kaune, kažkas jau tik laukas ir su Lūpa, čia spalėpės nuostabiam barmenėm, mes irgi atsisveikame.